Liucija pirmose rungtynėse, ko gero, jautėsi didesnis psichologinis spaudimas nei šiandien. O greitas įvartis šiandien turbūt dar labiau tą įtampą nuėmė. Žinoma, nuėmė. Pirmose rungtynėse, aišku, pirmas rungtynės visas pasimėtė. Gavom du smūgius į vartus. Tai buvo netrasu, po to išsižiūrėjom viskas gerai. O šiandien ėjom nelaimėt, ėjom kovot. Bet turėjom tikslą laimėt ir dar su dideliu rezultatu. Na, ir įvartis buvo pelnytas gana greitai, turbūt ir tai leido su truputį atsipalaiduoti. Žinoma, pelnėm įvartį, dar labiau užsivedėm, norėjom iš to. Šiandien komandai teko labai dažnai kontroliuoti kamuolį, būti su kamuoliu, ieškoti spragų varžovių gynyboje. Taip pat kankino ir 35 laipsnių karštis. Kaip pavyko išlaikyti tokį tempą iki pat rungtynių pabaigos? Pirmiausia, tai buvo pavyko dėl to, kad turėjom tikslą įmušti daugiau negu Turkijos komanda. Buvom užsivedę, su kiekvienu įvarčiu norisi dar vieną įmušti, panas greičiau muša įvartį. Kamuolį iš tinklo traukiam, nešam į vidurį. Pati šiandien pelnėjai du įvarčius, tai buvo tavo pirmieji įvarčiai šiame atrankos turnyre. Kaip juos pakomentuotum? Na, pirmas įvartis tai Zenatas nuopelnas. Labai geras perdavimas, man neįtušius vartus įmušti tokių lygo. O antras įvartis, užkybo ant kojas kamuolys, pasisekė į kampą pataikė rinkti. Na ir liko paskutinės rungtynės šiame atrankos turnyre su Turkijos komanda ir panašu, kad jos bus lemiamas. Kaip manai, kokios detalės lems rungtynio nugalėtoje? Paskutinės rungtynės, tai gal šiek tiek kas fiziškai geriau pasiruošė, nuovargis, aišku. Didžiausias tikriausiai bus noras, kas labiau norės, tas ir laimės, nes lygiai komandų atrodo panašus kokius.